Nu ką, komentarai paprasti. Aišku, pralaimėjom stipresnį komandai, bet taip negalim. Mes taip negalim. Pralaimėti yra paprastas dalykas, arba tikrai, kaip mes ir šnekėjom, reikia komandai daug naujų vėjų, arba treneris nesugeba kažko, arba žaidėjai. Gal atrodo žaidėjams, kad treneris kažką blogai daro, man atrodo, kad žaidėjai. Aš manau, mes tikrai šnekėsim su vadovybė, mes jau aišku ir darom tos pakeitimus, bet tik esmė yra tokia, žaidžiant gali nesisekti puolant. Gali nesisekti. Bet nebuvo dar per visą mano karjerą, aš neturėjau tokios komandos. Galiu, gal kurie pasakys čia ant žaidėjų treneris, bet aš galiu sakyti, nu 60% žmonių neatiduoda savęs aikštelėje. Ir tai ne tik per rungtynės, kai tu matyt, kai tu paėmi, analizuoji viskas, matyt, kas kur bėga, kas ką daro. Aš manau, mums reikia jaunatviškumo truputį, tokio užsivedimo, gal meistriškumo, žaidėjas kitas bus silpnesnis, bet bus kova, bus noras įrodyti viską. Dabar yra tokių žaidėjų, kurie realiai žaidžia tam, kad žaistų. Daugiau nėra, ką čia pasakyti. Kaip? Matot, aš jums sakiau, kaip ir visiems seniau, ta komplektacija buvo tokia, kur buvo. Mes jau labai vėlavom, mes nežinojom biudžeto ir susirinkom, atsirodo tą, ką galėjom. Aišku, ten mano kažkur buvo klaidas, pasiėmiau vieną antrą žaidėją, kur matosi, kad tikėjausi iš jų daugiau, nu neišeina. Čia susidėjo viskas, kaip ir komplektacijos kažkokios klaidos ir realiai tų žmonių, iš kur tikėjasi kažką, kurie netitinka lūkesčių, pasakysiu. Mes sužaidėm neblogas kelias rungtynės su Lietuvos ryto, su tuo pačiu Pasvaliu, kur turėjom laimėti, tikrai neblogos buvo rungtynės. Nežinau, ką pasakyti. Manau, ne. Aš manau, esmė yra, netgi va dabar žiūriu iš šono šiandien, netgi tas pats Edvinas negalėjo žaisti, kurie su Dimša šitam Pasvaly visai gerai atrodė. Jie jaunesni dabar, Dimša šiandien, nu, žinot, jei 4 ar 3 žmonės žaidžia blogai, prie jų prisitaiko ir tie 2. Čia negali, su Žalgiriu ypač tokiu, turi visi 5 kai kumštis būt. Baisiausia tai, kad mes, ką susitarėm, žinot, visur būna, nu nedarom to, ką susitarėm. Paprastą dalyką, pirmą tą, ką parodai, mes nutraukėm. Vat tas yra baisiausia. Nežinau, kažkaip, negali sakyti, kad išsiblaškė ar kažkas. Nu kažkas yra. Dirbam ant tų derinių, nu patikėkit, dar per savo visą karjerą tiek laiko nedirbęs. Man put, aš jau sakiau, juokavau, po 2,5 valandas darom viską, atrodo, nu tikrai daug dirbam. Tas rezultatas išeini žaisti, aš suprantu, prie Žalgirį sunku žaisti. Bet tu padaryk tai, ką treneris sakė, ir tada aš žinosiu, kad blogai mes padarėm, Žalgiris apsigynė, ir sakysiu, nu va, Hebra, reikia kažką tai keist, dabar nežinai, ką daryti, nes mes nedadarom nieko, ką pasakai. Va tai yra blogiausia. Ir aišku, matėt, aš jau paskui po 3,5 kėlinių realiai mes kaip jau, nu, ne tai, kad pasidavėm, bet viskas aišku buvo, aš net 5 numerių neleidau žaisti. Nes nu taip užpykęs buvau, nu negalima taip žaisti, kai atsidūri prieš pangus apu krepčiu ir meti belė kokį. Nu negalima taip žaisti. Sakau, galima pridaryti visokių klaidų, treneriai daro, nu bet tas noras, tas susidėgymas, nu nežiba ne vieno žaidėjo akise tas noras kažkoks įrodyti, kad aš kažką galiu. Aš išleidau tą vaiką ant galo 5 minutės mūsų Aleksandravičių. Tas vaikas iš vis nežaidęs niekur, nu bėgiojo kažką, nors tas vaikas bėgioja, kažkas tengias. Manot, klaidų yra, nu. Gal reikia fizinės bausmės taikyti? Fizinės net? Nu. Na, rykščiukai senais laikais. Taip, žygiai kurdyti. Nežinau, aš sakau, gal aš neteisus, iš šono jums visiems yra daug geriau matyti.
aš manau, taip kaip žaidėm šiandien, treneris nieko negali padėti. Sakau atsakingai. Daugiau mažiau pasiekėm tą, ką norėjom iš šių rungtynių. Žaidėm daugiau mažiau visi savo kažkokias tai minutės. Bandėm įvesti kai kuriuos žaidėjus daugiau, kurie gavo galbūt kažkiek tai mažiau krūvio Maskvoj. Ir, aišku, kaip visą laiką stengiamės padėti jauniems žaidėjams integruotis ir komandai. Ir manau, kad kažkiek tas gavosi. Martynas Arlauskas, jisai, kaip sakant, šiai dienai yra už dvyliktuko ribos, kadangi visi yra daugiau mažiau sveiki. Kiek sveikas Dybauskas? Manau, kad jis nėra 100% šiandien pasirodė tą, jisai veržiasi į aikštelę, nori žaisti, nežinau, sakau, aš kaip treneris gaunu žalią šviesą iš daktarų ir aiškiai turiu kiekvienoje situacijoje bandyti jį integruoti. Kažką jisai pajautė vėl trečio kėlinuko gale ar ketvirto pradžioj ir paprasčiausiai reikia laukti rytojaus ir žiūrėti, kokia bus situacija su juo. Nemanau, kad jisai šiai dienai yra pasiruošę žaisti Eurolygą, tačiau vėlgi sakau, jeigu daktarai man savo, kad jam ta pėdo situacija nepablogės, tai aš bandau jį tada integruoti į komandą vėl iš naujo. Šiandien matėm tokius penketukus pradžioj ir žemesnės Lytičius, Valinskas, Milaknis, paskui ir aukštesnis, kaip ir Dudi Panas su Olandų kraštuose žaidė. Čia prieš Barsą? Aš tikrai daugiau nekreipčiau dėmesio į šitos rungtynės penketukus. Sakau, norėjosi neperkrauti vyrų, nes vakar irgi kelionė buvo, taip atrodo, tas čarteris yra gerai, tačiau nėra gerai, yra kažkur apie 2,5 valandos važiuoti iš viešbučio į aerouostą ir paskui iš karto analizuoti tą rungtynių analizę, ta prasme, daryti taip, kad šiandien daugiau mažiau norėjau, kad visi žaistų lygiai ir kad tikrai, kaip sakant, sutaupyti žaidėjų energiją kuo daugiau prieš šitą savaitę, nes jinai laukia tikrai įspūdinga.